Ketvirtadienio infostudijoje kviečiame žiūrėti. Gaisre pražuvo darbo ir laimės Švedijoje ieškoja trys lietuviai. Ilgus metus vaistinėse dirbantiems farmakotechnikams grėsia bedarbystė, mat Europos Sąjunga pakeitė reikalavimus šiai profesijai. Šiaulių regiono pramonės lyderiai susibūrė į metalo apdirbimo klasterį. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje ketvirtadienio infostudija. Tragiškai pasibaigė trijų mažykiškių darbo, laimės ir pinigų paieškos Švedijoje. Įdarbinti žvyro kasyklose lietuviai buvo apgyvendinti vagonėlėje be patogumų. Kai kilo gaisras, trys jauni vyrai sudegė gyvi. Švedų pareigūnai teturi vieną atsakymą – vyksta tyrimas, o mažykiškius į kasyklas dirbti išsiuntęs lietuvis darbdavys atsitvėrė tylo sieną. Užauginau, mylėjau, kaip galėdum ir kažkas dabar atėmė. Kad negalėti žmūdiškai palaidų, tik tebe grįžti Švedijos pelenai. Mažai kiškė Vida glosto 26 metų sūnaus Ramūno nuotrauką. Moteris rauda, kad į Švediją užsidirbti vestuvėms išvykę sūnus niekada nebegrįš. Gegužės pabaigoje mislingomis aplinkybėmis sudegė darbo vietoje Švedijoje. Žvyro karjerė pastatytame gyventi vagonėlyje. Štai šiuose nuotraukose užfiksuota, kas liko iš lietuvių vagonėlio ir trijų vyriškių. Kaip vėliau paaiškėjo, kad kažin ar žmonėms gyventi iš vis tinkamame vagonėlyje, nebuvo vandens, bet kaip įvesta elektra, nuo kurios manoma ir kilo gaisras. Gedinti motina pykstant lietuvio darbdavio išsiuntusio jo sūnų lygi vergyje. Taip rūpinasi savo darbininkais, o kaip čia kit šeimininks šunim geriau rūpinasi, negu čia buvo pasirūpinta mūsų vaikais. Kartu su Ramūnų gaisre degančiame vagonėlyje žuvo dar du lietuviai bendradarbiai – tetos 46 metų vyras ir 25 draugas. Vidos vyro sesuo praradusi gyvenimo draugą pyksta ant lietuvius dirbti prieimusių švedų, kurie esą numojo ranka, kad lietuviai apgyvendinti likšuns būdoje. Firma dar plus buvo, švedai tos darbus nustatė jiems, tai ir švedai gal turėjo kažką žiūrėti apie gyvenimo sąlygas. Čia turėjo ir švedai. Ką ta Lietuvos firma, ką jie ten žino, kurie ten gyventi, daugiausiai švedų firma turėjo surasti. Sūnų praradęs tėvas sako, net nežino, ar darbininkai iš Lietuvos išsiųsti į Švediją dirbti buvo apdrausti, ar turėjo kokių socialinių garantijų. Ką girdėjom, kad nedrausti, kad firma, lygu, kad nedraudus yra, nebuvo draudus firma. Tai kaip irgi pagalvojus, kaip į ūsienį važiuoju, visų kelionį neartimą. Kad tiek neapdraudė. Kaip atsiprašom, čia rašna į kontorą. Tačiau klaikios naujienos gedinčius mažykiškius užgriuvo ir po žinios apie vyrų žūtį. Nuvykė į gaisravietę Švedijoje uždegti žvakelės tarp nuodėgulių rankiojo artimųjų kaulus. Pasižiūrėjo, dar buvo nesurinkti kaulai, tebe mėtėsi kaulai. O eksperto? Mėtėsi, dar atrado Ramūno laikrodį, apdegusi kompiuterį. Na ir kiek, Egidijus sakė, kiek pažinau, liktai Ramūno vieną piršto kauliuką atrado. Ir dar virtuviai, nu, krūva kaulų sudegusi. Dabar mažai kiškių šeima, kurios net du vyrus nusinešė gaisrą Švedijoje, kamuoja dar didesnės problemos. Čia pat Mažeikiuose gyvenantis darbdavys, išsiuntęs lietuvius darbų į Švediją, atsiribojo nuo nelaimės. Nors nuo gedinčio šeimos gyveno už poros sankryžų, nei pranešė apie vyrų žūtį, nei užuojautos pareiškė, o apie pagalbą net kalbos nėra. Niekas nieko nepasiūlė, ne auro. Eisiu dabar žiūrėsiu imti paskolą, kad galėčiau sumokėti, kad galėtų parvežti palaikus. Irgi dukra yra dekretė su vaikeliu. Aš dabar likau viena ant savo valgos. Nu, nieko kaip nors. Simokėsim tas paskolas, bet nieks nesiūlė nei vieno aurų tikrai paėmus. Kas turi labai daug pinigų, tiems yra atsiprašant nusispjauti, o iš vargšumo pinigų mums tikrai nereikia. Mes pasilaidosim savo lėšom, savo pas, nu, yra bankai, yra paskolos ir pasilaidosim.
Viltis, kad kas nors paaiškės dėl darbo sutarčių, darbdavio atsakomybės, gaisro priežasčių, įsižiebė sužinojus, kad iš degančio vagonėlio, kur gyveno 4 mažai kiškiai, vienas išsigelbėjo. Deja, žuvusio draugo motinai vaikinas vardu Tomas, nors ir grįžęs į mažaikius, mestelėjo tik keli žodžius ir nutilo. Mes nekaltinam tavęs, bet tu pasakyk nors į tą klausimą, atsakyk, ar jie gal juto ką nors, gal jie dėjavo iš tos skausmo, kad dėgis, gal aš noriu, aš pasakyk, aš nieko nekalbėjau. Ir viskas ir padėjo ragelį. Iš Švedijos policijos tiriančios gaisrą ir 3 lietuvių žūtį gedinti šeima sako naujienų tik vienas sakinys. Esą vyksta tyrimas. Iš lietuvio darbdavio irgi toks pat atsakymas. Nors nežinia, kokį tyrimą jis atlieka, mat šeimos nematė net darbo sutarčių, kur parašyta, kaip dirbdami žvyro karjerę gyvens lietuviai ir kas už juos buvo atsakingas. Keičiantis reikalavimams farmakotechnikų darbui, kai kuriems gresia atleidimas ar algų sumažinimas. Aukštojo mokslo nebaigę farmakotechnikai nebegalės vaistinėse dirbti po vieną. Manoma, kad didieji tinklai šios žmonės gali tiesiog atleisti arba uždaryti vaistinių filialus rajonuose. O jeigu pagal naujus reikalavimus kartu įdarbins dar vaistininką, gali brangti vaistai. Nuo naujųjų metų dalis farmakotechnikų dirbančių vaistinėse gali būti tiesiog išmesti į gatvę. Tai gresia aukštojo išsilavinimo neturintiems, kurie šiuo metu po vieną dirba vaistinėse. Tokia ES nuostata įsigalios jau po pusmečio. Bet Lietuvai šios nuostatos įsigaliojimas buvo atidėliojamas ir dabar sutarta ir su Europos komisija mes esame įsipareigoję nuo 16 metų pradžios jau įtvirtinti nuostatą, kad visą laiką vaistinės darbo metu vaistinė turės būti vaistininkas, o jam padėti galės ir kiti vaistininko padėjai arba farmakotechnikai. Atrodytų išeitis yra. Farmakotechnikams reikėtų baigti aukštąjį mokslą ir toliau dirbti vaistininkais. Tačiau daug farmakotechnikų, žinodami, kad nuo 16 metų gali patekti keblę padėti, nepuolė į universitetus. Vieniems neapsimoka, mokslas brangus, kitiems iki pensijos vos keleri metai. Ir dabar man stoti mokytis. Nebe tas amžius jau. Jau tiem, kurie yra pabaigę tokio, kuriem yra kažkiek lygė, tai nebeapsimoka jau dėti. Nes yra mokslas mokamas. Važinėti savaitgaliais, kiekvieną penktadienį, šeštadienį, sekmadienį turi važiuoti Kauną. Mokytis. 5 metus dar mokytis, o 4 kiek. Marija pensijos sulauks darbo vietoje. Mat vaistinės vedėja darbą organizuoja taip, kad nuolat būtų ir vaistininkas. Čia išsaugoti farmakotechnikus paprasta, vaistinė didelė. Tačiau ten, kur Marijos kolegės dirba po vieną, filialuose ar kaimuose, greičiausiai po naujųjų bus atleistos, jeigu ant stalo nepadės universiteto diplomo. Vaistinės vedėja sako, kad tokios nuostatos nežmoniškos. Mat bet kuris ilgametis farmakotechnikas tikrai neblogesnis už jauną diplomuotą specialistą. Mano nuomonė, šitų vaistininkų padėjėjų, kurie visą amžių dirba ir sąžiningai tarnavo, dabar paimti ir išmesti, atleisti iš darbo nebūtų galima. Kodėl? Todėl, kad jie yra žmonės, atidavę tiek savo sveikatos žmonių gerovei. Ministerija trukteli pečiais. Valdininkai netiki, kad bus atsisakyta naujos tvarkos. Bandyti šnekėti su Europos komisija, tačiau jų požiūris irgi yra, gali būti pakankamai griežtas, atsižvelgiant ilgą laikotarpį, kurį mes jau ruošiamės. Vaistinės vedėjas sako, kad ne Europos Sąjunga dešimtis, o gal net šimtus farmakotechnikų išvarysi gatvę. Tokią situaciją programavo pati Lietuva. Tai vaistininkų padėjėjo reikia ir dabar. Ir jo būtų visą laiką reikėję, jeigu vaistinės vizija Lietuvos valstybė būtų mačiusi kaip tikrą vaistinę, o ne kaip parduotuvę, kur dirba vienas žmogus. Dabar išeitis lyg ir viena, kad farmakotechnikas nebūtų išmestas į gatvę įdarbinti ir diplomuotą vaistininką. Tačiau tuomet gerokai išauga vaistinės išlaikymas. Kitų pajamų nėra, kaip tik kainų kėlimas. Jeigu uždarys vaistinės, šimtai prieš pensinio amžiaus specialistų atsidurs darbo biržoje ir pirmiausia kaimai liks be vaistinių. Įdarbinus vien vaistininką, farmakotechnikas vis tiek netenka darbo, o specialistui teks mokėti didesnę algą. 7 Šiaulių miesto įmonės bandys konkurenciją paversti partnerystę. Šiauliuose įkurtas dar vienas klasteris. Šį kartą į užsakomosios gamybos asociaciją susijungia pačios stipriausios ir sėkmingiausiai dirbančios miesto įmonės, savo veiklą vystančios metalo apdirbimo srityje.
7 Šiaulių miesto įmonės įkūrė užsakomosios gamybos klasterį. Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmuose pasirašyta klasterio steigimo sutartis. Metalo apdirbimo srityje dirbančios įmonės yra įvardijamos kaip Šiaulių miesto pramonės lyderės. Kad jisai, kaip vadiname, užsikurtų arba į priekį pradėtų į pirmosius žingsnius, reikalingi mes tokie kaip Šiaulių prekybos pramonės amatų rūmai, kurie padėsim rengti dabar ir paraišką, ir nueiti į fondus, gauti finansavimą, kad jis galėtų pradėti savo veiklą ir įsigryninti savo kryptis, kaip jie toliau dirbs. Praktiškai, kad jie jau nuo šiandien pradėjo realų darbą. Tačiau mes kaip rūmai reikalingi dėl to, kad galėtume padaryti pačią pradžią, pirmosius žingsnius žengti. Tai bus gal užtruks metus, gal du, gal tris, bet vėliau pati asociacija tikrai galės gyvuoti savarankiškai ir keliauti į priekį. Klasteryje veikiančios įmonės sieks dirbti kartu, o tai esą padės pasiekti užsienio rinkas ir konkuruoti su pačiomis stambiausiomis Europos ar net pasaulio įmonėmis. Partnerystė sukurs didesnę pridėtinę vertę. Be to, nors visas įmonės vienyje metalo apdirbimas, jos klasterio veiklą mato gerokai platesnę. Pasiekti kitas rinkas, kitus užsakymus, rasti didesnius klientus, taip pat ugdyti Šiauliuose metalo apdirbimo kvalifikuotus darbuotojus, kaip jau minėjo, nuo mokyklos, universitetuose, rengimo centruose. Kiekvienas mes atskirai, kiekviena įmonė esame maži pasaulio mastu, o kartu visi susibūrę galėsime dirbti su didesniais projektais ir populiarinti Lietuvą kaip ne tik metalo, kaip kolega sakė, bet ir kaip plastiko, kaip medienos paslaugų apdirbėja ar gaminių gamintoja. Šiauliai gali būti puikus pavyzdys tokio bendradarbiavimo užsakomosios gamybos srityje, kada pagal kliento norus, technines specifikacijas mes galime padaryti tokius visiškai unikalius gaminius, taip sakant, ir labai nemažais kiekiais. Į klasterį susibūrė tokios bendrovės kaip Salda, Stadga, Kalvis, Elga, Plienofortas, Henris ir Mechanika. Visos šios bendrovės turi gilias pramonės tradicijas Šiaulių regione. Šiaulių moksleiviai net ir pasibaigus mokslo metams netinginiauja. Nemaža dalis moksleivių vasaras leidžia stovyklose. Keliasdešimt šiauliečių lanko dieninę stovyklą Zognių progimnazijoje. Jos organizatoriai sako, kad mokiniams kasdien surengia vis kitokių staigmenų ir užsiėmimų. Vienas jų – vizitas Šiaulių apskrities televizijoje. Gausus būrys įvairių klasių moksleivių sugužėjo į Šiaulių televiziją. Čia mokiniai ne tik susipažino su žiniasklaidos darbu, bet ir patys galėjo pamėginti tapti laidų vedėjais, redaktoriais, operatoriais. O tai mažiesiems šiauliečiams pasirodė itin įdomu ir smalsu, mat daugelis iš jų žurnalisto darbą įsivaizdavo kiek kitaip. Televizija, aš maniau, kad bus kitokia, kad kažkokia viena ir dvi ten sėdi žmonės, visi ima interviu viens iš kito ir taip toliau. Bet televizija pasirodė visiškai kitokia ir daug įdomesnė ir daug geresnė, negu aš įsivaizdavau. Ir man tikrai labai patiko. Norėjome tiesiog pažiūrėti, kokioj vietoj dirba žurnalistai, operatoriai, kaip jiems sekasi, ar sunku paklausti klausimų, ar jiems patinka dirbti šiame darbe. Ir aš tikiuosi, kad visi čia dirbantys yra laimingi, nes mes pasisveikinam, tie žmonės irgi pasisveikina. Čia jautėsi tokia, kaip čia pasakyti, tokia kaip nuostata, kad visi yra taip nusistatę, kad čia turi būti linksma, gražu ir čia niekada tikriausiai nebūna pykčių. Ši ekskursija Šiaulių televizijoje yra tik vienas iš vaikų vasaros stovyklos etapų. Jau antrą savaitę Zoknių progimnazijos moksleiviai dalyvauja dieninėje poilsio stovykloje. Pasak jos koordinatorių, įvairių veiklų ir užsiėmimų netrūksta. Stovyklautojai jau buvo išvykę į Žemaitijos sostinę Telšius, apsilankė Naisiuose ir net kaimininės Latvijos pajūryje Jurmaloje. Na, o kai nekeliauja, stovyklautojai domisi skirtingų Lietuvos regionų papročiais ir tradicijomis. Stovykla yra skirta etnografiniams metams paminėti. Kiekvieną dieną mes pristatome etnografinį regioną, o po pietų ragaujame to regiono skanėstus. Vaikai pirmą kartą paragavo žemaitiško susukto kastinio, patys kepa blinus, patys ragauja kai kurie pirmą kartą ir tos suvalkietiškus lašinukus, traukiame dzūkiškas dainas,
Kartu prasmingai praleidžiame laiką. Zoknių progimnazijoje tokia dieninė vasaros stovykla organizuojama jau trečius metus. Šiemet joje dalyvauja net 77 mokiniai. Socialiai remtinų šeimų vaikų poilsį finansuoja Šiaulių savivaldybė, tačiau stovyklauti kviečiami ir kiti vaikai. Jų poilsis finansuojamas projektinėmis mokyklos lėšomis. Zoknių progimnazijos organizuojama vasaros stovykla jau artėja į pabaigą. Šis savaitės stovyklautojams paskutinė. Tiek naujienų šiandien. Toliau dar sporto naujienos apie valdžios pagerbtą regbio ekipą ir pergalingą moterų futbolo komandos žaidimą. Gero vakaro su mūsų kanalu ir iki rytojaus. Mezon įranga tik vienas eurocentas. Neškis internetą. Mezon.lt Baltrex Šiaulių regbininkų rankose žvilganti Lietuvos regbio federacijos taurė. Nors iki turnyro pabaigos liko sužaisti dar vienerias rungtynes, paskutinė kova jau nieko nebelėmė. Šiauliečiai tapo turnyro čempionais. Savivaldybėje valdžios ir šalies regbio federacijos pagerbtos komandos vyriausiasis treneris sako, kad kelias iki apdovanojimo lengvas nebuvo. Ilgas pasiruošimas nuo pat sausio pradžios iki dabar, sakykime, begalės turnyrų įvairių ir vat šitą visą mūsų pasirodymą vainikuoja ta taurė. Šį sezoną itin gerą žaidimą demonstruojantis Baltrex Šiaulių komandos žaidėjai jau nuskynė ne vieną svaro apdovanojimą. Šalies čempionų vardą iškovoja ir iš Maskvoje vykusio Europos regbio 7 čempionų klubų taurės turnyro su bronzos medaliais sugrįžę regbininkai, kaip patys sako, sugražino į regbio padangę sveiką konkurenciją. Tie pasikeitimai yra labai naudingi lygio kilimui ir matome ir nacionalinė rinktinė ir regbio 7 rinktinė rodo labai gerus rezultatus, tai dėka tos konkurencijos, manau, viskas vyksta labai sveikai ir tvarkingai. Sportininkus su dar viena iškovota svaria pergalė pasveikinęs regbio federacijos generalinis direktorius sako, kad taurės turnyras šiemet įgijo kitokį, kur kas rimtesnį formatą. Anksčiau, reiškia, taurėje būdavo 1, 2, 3 komandos, šiai dienai visos dalyvavo Lietuvos komandos ir tai parodo, kad Šiauliai vis yra stipriausi Lietuvoje ir kaip taurė, manau, kad ateity dar manau, kad bus rimtesnio formato ir kaip rimtesnis renginys. Su valdžios atstovais prie kavos podelio savivaldybėje džiaugsmais ir vargais dalyjasi regbininkai neslėpė apmaudo, kad per 40 metų Šiauliams tapus nenuginčijama regbio sostinė, šios sporto šakos atstovai vis dar yra be namų, neturi savo bazės. Nors aiškaus pažado valdžios atstovai komandai nedavė, jų teigimu galima tikėtis, kad ši problema ateityje bus išspręsta. Pavyzdingą žaidimą demonstruojančios daugkartinės šalies čempionės Šiaulių Gintros universiteto futbolininkės. Antrąjį Lietuvos moterų futbolo A lygos ratą užbaigė įtikinamą pergalę. Šiaulietės namų aikštėje, susitikusios su Jonavos EOS Aušra merginų komanda, vargo neturėjo. Lietuvos čempionės rezultatu 5-0 sutriuškino viešinės ir tapo vienintelė lygos komanda, iki šiol nepraradusi nei vieno taško. Šiame mače strategas Rimantas Viktoravičius, kaip pat sako, leido pasireikšti visoms susitikimui registruotoms žaidėjoms, nes šeimininkių pranašumas įvarčiais virto gana anksti. Trenerio teigimu, po šios pergalės komanda keliauja atostogauti. Į pirmąją treniruotę po atostogų merginos susirinks Liepos 7 dieną ir pradės intensyvų pasirengimo ciklą UEFA moterų čempionų lygos atrankos turnyrui, kuris vyks rugpjūčio pradžioje. Juozo ir Žalės diena prasidėjo įprastai, nuo kelionės į ganyklą. Vakarop Juozas skubėjo parsivesti Žalę namo ir nutarė sutrumpinti kelią. Taip Žalė ir nebesulaukė Juozo. Ar buvo verta skubėti? Artimiausią parą laikysis panašūs orai. Šiąnakt Šiauliuose termometro stulpelį rodys 10-12 laipsnių šilumos. Penktadienį dieną numatomi krituliai. Oro temperatūra sieks 15-17 laipsnių šilumos.